3300 patronų, tarp kitko, laukia šito podcast'o. Nemažai, nemažai. Turim padėkoti kolegom, kad prisijungė naujų patronų, ne? Kiek prisijungė dabar naujų per paskutinius? Didesnis pliusas negu minus, bet kokia atveju. 20, 30, 40. 30, įsivaizduoju, kad ten kiek atėjo tų laiškų, tai apie 30, man atrodo, buvo. Čia yra daugiausia, kiek pikinrolas mums yra davęs patronų, aš manau. Nu jo, jūs šiandien turėsit ką pakalbėti tikrai. Daug klausimų buvo apie tai, gal 70%, net ne visi atrinkti, bet esmė. Bet aš grįžtu prie to, kad overrated visą tą situaciją. Deja, bet overrated. Viskas tikrai yra labai taip išpūsta, taip košė makalosi, bet šiaip tai, jo, žmonėms patiko, žmonėms reikia skandalo, tai pakalbėsim. Bet ir mums reikia skandalo. Šiaip aš tai galvoju, kad iš tokių istorijų čia... Lemaš, kad aš turiu tą kraną kažkaip patraukti, nematau tavo veido. Arba... O yra ką, yra į ką pažiūrėti. Yra ką pažiūrėti, lemaš pasidažęs. Dailiai atrodo šiandien, nežinau, gyti sakyk, ar lemba labai keista situacija, rimtai su tais kranais. Nebent aš nieko, jeigu taip sėdėsiu. Labai gerai, viskas labai gerai. Čia gytis, nebent tau gali velnių išrašyti, man mums tai viskas tinka. Bet šiaip čia tas turbūt situacija, kada jau krepšinio podcastai išauga nu į šou biznį. Čia tik šou būna tokie dalykai, atrodo, bet ne krepšinio podcastas, bet dabar čia buvo tas momentas, kai jau... Nu, matai, iki Kleizos prisijungimo į pikinrolą, tai jau mes buvom tame. Dabar yra du tokie podcastai. Provokavot, kur... provokavot. Jo, man atrodo, kad mes visai gerą turim atsvarą. Šitam klausime, žinai, nes apie krepšinį pasikalbėti įdomu, bet šiaip labai aiškiai netgi mūsų patronų sekcija parodo, kad žmonėms be krepšinio labai reikia va šitų dalykų. Ir kai tik mes šnekam mažai apie kašę, tai tie podcastai būna patys žiūrimiausi. Nors paskui, aišku, atsiranda, kad ką jūs čia, lemba, klaunai, ten dar kažką, tai bet iš tikrųjų... Žmogui reikia duonos ir žaidimų. Ir patronų podcastų peržiūros labai aiškiai rodo, kad žaidimas ir krepšinis yra žaidimas, ir tai, ką mes čia darom dažnu atveju, irgi yra žaidimas. Kuo mažiau analizės, tuo geriau. Ypač, man tai atrodo. Ypač reikia žaidimų, kai žaidimų nėra kitur. Kiek galima kalbėti apie tą patį Žalgirį. Rytas, ok, šį sezoną yra sėkmingas, bet nu, pamatysim, kiek jis gali būti toliau sėkmingas. Žiema, dažniausiai ta krepšinio rutina įsisuka, nėra kažkokių dalykų, nėra taip įdomu, tai reikia papildomų dirgiklių. Turi būti viduriukas, žinai, turi būti kažkiek to krepšinio, negalėtų visiškai nuo jo palikti, bet turi būti ir daugiau laisvo formo, daugiau faktas, šou. Faktas. Tai va, nu o šiaip ką, gal perinam prie klausimų, nes čia mes jau turim nemažai, tai bus ką pašnekėti. Galim čia sekcijoms sudėliota viskas apie reikalus, taip. Pirmi du, koks ten kipišas buvo tarp Urbono ir Kleizos ir po Pakėno ir Kleizos komentarų, kokios reakcijos Donci labiausiai gal atresuotas klausimas. Čia šiaip yra gal kokių 15 pirmų klausimų, man atrodo. Ten bus dar, kodėl toks pavydas kitoms tikladėms. Aš tik pabandysiu kažkaip turbūt bendrai atsakyti, bet man visa šita situacija yra nuoširdžiai labai jokinga, nes šiaip aš esu nekonfliktinis žmogus ir aš stengiuosi išvengti tokių kažkokių keistų asmeniškų konfliktinių situacijų, nes kartais būdavo tikrai situacijų po mano tekstų arba po pasisakymų, kur tu įeini konfliktą su tekstų herojai, sakykim taip, savo laidų aptartais subjektais, po to su jais sukontaktuoji, pasišneki, arba jie kažkur viešai kažką pasisako. Ir man tokios situacijos nepatinka, nes aš po to tai parsinušu namo. Man sunku atsipalaiduoti, aš einu miegoti su tomis mintimis. Ir tai nėra faina, nes kašis ir taip yra labai didelio užimtumo reikalaujantis dalykas ir to laisvalaikio nėra daug, tu nori jį skirti šeimai ir tai nėra faina, kai tampa visiškai tavo gyvenimu. Bet šita situacija man buvo viena lengviausių per visus konfliktus, kuriuos aš atsimenu, nes man pasirodė, kad baisiai į šoną nuvarė Hebra su tuo atsakymu, nes kai perklausiau jų pirmą kartą, aš biškai išsigandau. Aš galvoju, velnės, turbūt perlenkiau kažkur lazdą. Lino įstojimą apie jo karjerą, kaip jautriai jis į tai reagavo. Man buvo biškai nemalonas, ko velnės, negi kažką prikalbėjau, nu, blogų dalykų ir kur tikrai gal buvo neteisinga. Bet kai aš perklausiau, ką mes pašnekėjom dar kartą, aš nelabai supratau, kurią versiją ir ką parodė ten Rokas Pakėnas asmeniškai Linui Kleizai, nes ne ten visai buvo sudėti akcentai. Nu, ir man labai patinka, kai rimti dėdės susėdė prie mikrofonų rimtais veidais pasakoja, kad man čia buvo labai asmeniška ir kad žmogus prieš kalėdas norėjo nusimesti akmenį nuo širdies, nors viskas prasidėjo nuo to, kad kai Vilniui, man atrodo, jūs galbūt savo podcastą įrašinėjote Vilniui būtent, buvo labai didelis susibūrimas mūsų kolegų ofise
Ir pick and roll, man atrodo, podcastas jo per teliką. Ir ten Kleizė turbūt kalbėjo. Ir kažkaip išėjo tarp mūsų diskusiją, kad tipo, vėl realinį kartą Kleizė vėl varė dėl kažko ant Žalgirio, ant Zdovco, ant Matiūno ir taip toliau. Ir išėjo tokia natūrali diskusija, kad nu, kiek tai gali, kiek ant tos pačios linijos Linas Kleizė eis, kiek tai bus įdomu žmonėms. Ir aš jau tada atsimenu, užmečiau tokią diskusiją, kad piškiai overrated Kleizė darusi. Jeigu jis toliau tęsia tą liniją, jeigu jis ant to žaidžia, man tai jau yra overrated dalykas iš jokio podcasterio pusės. Ir tada mes turėjom podcastę savo ant savkutės penkias temas ir autobuse važiuodami iš ekskursijos Joniškio susigalvojom, kad pašnekėsim temom, kurios gali būti aštrios, kurios sulauks reakcijų, bet, nu, tarkim, pabandom, paduodu hot take'ų. Aš tikrai nepersistengiau galvodamas temų tam podcastui ir galvoju, blem, aš viežiai visai kalbėjom apie tai, pabandom padiskutuoti. Ir man pasirodė, kad mes visai konstruktyviai ten pašnekėjom. Mes, man atrodo, vieną vienintelę vietą, už kurios labiausiai rusikabino Hebra pikenrolę, tai yra Lino Kleizos karjeros pabaigos paminėjimas. Vieną vienintelę vietą, kur iš principo galbūt buvo galima ir neuždėti pirmo kirčio, nu, pradedant kalbėti apie tai, kad štai vat žmogus prastai pabaigė karjerą ir visa kitka. Nes aš įsivaizduoju, kad mintis, kurią tu turėjo meni, tai buvo jo darbas ryte kaip vadovo. Ir kokią jis teisę turi kritikuoti Paulių Motiejūną, kai pats nepasižymėjo kaip geras vadybininkas ryte. Tavo tokia buvo idėja, bet nuskambėjo tas pačioj pradžioj, kad tu akcentuoji Kleizos karjeros nesėkmingą pabaigą. Pradėjau visą kontekstą nuo priešistorės, nes mano pagrindinė mintis, vat, tikrai nebuvo mano pasakymas, kad pagrindinė mintis ta, kad neva padaryk geriau ir tada kalbėk. Mano pagrindinė buvo mintis ta, kad vėlgi aš irgi neturiu jokių asmeniškumų su Linu Kleizą ir tikrai nebuvo kažkoks asmeninis dalykas, kas yra jokinga, kad iš tikrųjų toj mūsų diskusijos sofas, nu, ten buvo labai mažai asmeniškumų. Ten buvo eidama į konkrečias situacijas, konkrečias komunikavimo būdus, į tokias įžvalgas Lino Kleizos, kurias mes vertinam, na, kaip podcasteriai, kaip iš esmės kolegos. Ir tam pačiam sakiniai Linas Kleiza pykdamas ant mūsų, kad mes ėjome į asmeniškumus, eina pats į asmeniškumus, sakydamas, kad tu esi vestuvių vedėjas, aš ten esu mergaitė, kurią jis atstumė ten praeitam gyvenime ir taip toliau. Bet ką aš norėjau pasakyti, kad aš esu prieš nekompetenciją. Ir ta nekompetencija mano akimis ir mano žiniomis, ką aš esu girdėjęs, bendraudamas su Milano, Stambulo komandų žmonėmis, kurie turėjo bendro su Linu Kleize, prasidėjo jau būtent tenais. Ir pradėjau tą laikotarpį, bet be abejo, mano akcentas buvo faktas. Jo darbas ryte, jo darbo laikotarpis Vilniaus ryte ir kiek tos informacijos aš esu prisirinkęs iš labai daug skirtingų šaltinių, tai ten buvo tiesiog labai daug nekompetencijos ir man pasirodė, kad keista, kad žmogus nuėjęs ką tik nuo sporto direktoriaus pozicijos, kur tikrai pridarė daug kliurkų, atsisėdęs prie mikrofono, jis iš karto kala kitas komandas, kitus vadovus, kitus žaidėjus ir man pasirodė, kad ta linija nebūtinai yra teisinga. Toj Donci klausimas, iš kur kilo meilės ir vidžiui? PS, iš karto prisipažinsiu, kad tu toks esi ne vienas, o jei rimtai, tai visi žinom. Andriui. Kad tu Lietuvoje vienas iš labiausiai palaikančių ir tikinčių sirvidžių bent tarp žurnalistų. Čia dėl to, kad šiaip bendrai krepšinės ir gali ir žmonės linkia jį nurašyti ir jam palaikymo reikia, ar kur šuo paslėptas. Aš jį palaikau ir dėl bendro liaudės nurašymo ir dėl to, nes vis dar tikiu jo talentų ir duomenimis. Metimu matomai tiki ir Pistons. PS nemažai šį sezoną ir G-lygos rungtynių žiūrėjau, galiu pasakyti, kad tam tikrose vietose Deividas yra patobulėjęs. Man tas toks natūralus palaikymas sirvidžiui kilo iš natūralaus gailėšio. Aš iš pradžių nelabai supratau, kodėl šitas bišas yra taip nekenčiamas. Ir iš tikrųjų, ką jūs tokio padarė, kad tai yra vienas turbūt nekenčiamiausio ir didžiausio neigimo feedbacko sulaukusių krepšininkų visoje Lietuvoje. Aišku, prisideda prie to, kad jis buvo pakankamai hypintas talentas ta prasme, kad nuo jo prieš paskutinio sezono ryte gruodžio sausio prasidėjo NBA skautų kelionės į Vilnių. Čia Sirvidis užlušė vieną geresnį grajų su Kazane, iš karto atsirado lūkesčiai. Tada jis yra Vilniaus ryto žaidėjas, kuris yra aštrai pasisakęs apie Žalgirį prisiekęs meilę rytui. Tai yra iš karto nuosprendis prieš didžiąją dalį Lietuvos auditorijos, krepšinio auditorijos. Tai galbūt galima to paaiškinti, bet man labai nepatiko tiesiog nuoširdžiai, kaip nurašomas toks jaunas 18-19 metų dar tuo metu žaidėjas, nors tai akivaizdžiai NBA potencialo duomenų krepšininkas su labai
unikalių metimų visoje Lietuvoje su, okei, okay, tai buvo liesas kūnas, liaunas kūnas, bet kiek jis patobulėjo per tuos metus, net ir nežaisdamas, bet dirbdamas su Detroitu arba treniruodamasis šalia Detroito, toj pačioj G-lygui per vasaras. Ir tai vis dar yra labai jaunas žaidėjas ir man atrodo, kad mes Lietuvoje turim tą tokį įdą ne tik su Sirvydžiu. Buvo daug kitų žaidėjų, kurie patekė į didesnius klubus, kaip Žalgiris Rytas, tarkim, Birutis, Echodas, Echodo istorija kita, jis išnaudojo tą šansą, bet iš pradžių irgi tai buvo kažkiek nurašomas žaidėjas. Yra daug tokių krepšinkų, kurie labai anksti pas mus nurašomi, patenka į Žalgirį Rytą, o nesugraino, o jis lievas, o čia visiškas bastas, tipo šūdas gaidys, ieškom kitų. Panašiai buvo su Mariku Blaževičiu. Hypas, pateko į Žalgirį, nežaidžia, lopas, koks dar NBA draftas, šūdas, ateina šitas sezonas, žiūrėkit, jis ir gauna progų, jis kažkiek jas išnaudoja. Taip jis klysta, taip jis daro klaidų, daug kur reikia tobulėti, bet viskas šitam bišui yra prieš akis. Kaip ir Sirvydžiui, aš tiesiog pamačiau, nu, aš bandžiau žiūrėti NBA scouto akimis, pamačiau jo duomenis ir aš pagalvojau, kad nu, per anksti yra kariamas Deividas Sirvydis. Aš irgi nesuprantu, iš kur tiek heito Sirvydžiui, okei, okay, ten žaidėryte, dažniausiai kitų žaidėryte, tu kažkiek gauni daugiau heito, nes didžioji dalis vis tiek atitenka Žalgirio fanų, kitas dalykas, jisai supykdė ryto fanus, turbūt tas išėjimas irgi rytui kainavo, ten ne jo kaltė buvo, bet esmė vis tiek einant žaidėjai, jisai buvo, kaip tu paminėjai, greitai užhypintas ir viskas labai susideda, taip pat dar NBA sėdė ant solelio, kodėl jisai čia nežaidžia Europoje, nieks mes nieko nematėm, kaip jisai atrodo, bet kalbant apie Sirvydžio įgūdžius, tai aš irgi visada sakiau, kad tai neįlinis talentas su tokiu ūgiu gynėjas, tai pataikė turintis tokį metimą, negalima jo nurašyti per anksti ir aš vis tiek ateityje manau, kad tai bus Lietuvos rinktinės žaidėjas ir aš tikiu, kad galbūt, okei, ne NBA įsitvirtins, bet kad tai Europoje po tų praleistų poros metų jisai tikrai galės turėti gerą karjerą. O kur realiai tas heitas ir vidžiui? Po visom naujienom, žinau, Facebook'o komentarais. Tai vat, aš tik apie tai išneku, tai čia viskas. Čia vat yra visas heitas. Čia yra šūdas. Ta prasme, nu, mes, aišku, žinai, mes labai, ir yra heitas. Galime įsiminti... Pasakyti. Aha, okay. Bet aš pernelyg galvoju, kad mes pernelyg dažnai sureikšinam tą burbulą. Yra tai yra fucking anoniminių komentatorių klubą. Ten yra pavyzdžių žmonių suvažiavimas. Ten yra nepilnavertiškumo kompleksų sąskrydis. Čia yra jaunas bičias. Mm. Okei, okay, man irgi, sakykim, gal... kelia, ar keldavo tuo metu šypsena, kai eina Sirvydis su tais Kevino... Kailinukais. Jameso Hardino kailiniais, ne, ir tipo, nu, seni, tu NBA čia žaidėjas toks visas, bet geriau pagalvojus, žmogus mėgaujasi gyvenimu. Jaunas, stilingas bičas. Čia turi šaibų, gražus atsakymas. Bičas, geros perspektyvos, ir žmonės pavydi. Jie pavydi talento, būtent, jie pavydi, kad jisai gali savo daug leis dabar, jie pavydi, kad apie jį visi šneko, kodėl apie mane nieks nešneko, aš geriau alų ir mušu žmoną. Ir viskas, supranti, ir čia yra viskas. Čia šiaip labai... Ir tas visas heitas yra tas fucking anoniminių komentatorių burbas. Apsirenk truputį kitaip, negu lietuviams yra tos nustatytos standartinės normos ir prasidės heitas kažkaip kitaip atrodyk. Lietuviai dar nėra iš to išaugę. Aš tik dar atsimenu, kad tuo metu Sirvydžio klausimas buvo labai ištrus to, kad podcastuose dažnai jis buvo minimas. Aš atsimenu, mano kolega Rokas tuometinis labai oponavo prieš Deividą Sirvydį. Tai jis tokia rodė kaip ir nepykanta Deividui. Tada atsimenu, galbūt ir pas jūs būdavo temų, kurius kvesionuodavot smarkiai dėl Deivido Sirvydžio. Rolandas Jarutis, man atrodo, irgi buvo pakankamai priešiškai prieš jį nusiteikęs. Tai buvo, negalima sakyti, buvo ar krepšinio bendruomeniai tokio skepticizmo. Bet tai turbūt ir yra, aš vis dar, pavyzdžiui, abejoju, ir jisai bus geras krepšininkas, bet aš neturiu jam jokio heito. Aš kalbu, kad mes čia heitą turime. Aš nežinau, nu... Bet matai, net ir krepšinio bendruomeniai būdavo to heito, net ir išsakau, iš Rolando Jaručio aplinkos, galbūt net iš jo paties, kad, ai, ką, iš sauleidžia su kailiniais ir taip toliau. Tai buvo ne tik tarp anoniminių komentatorių. Bet vėlgi mes grįžtam prie to, kad ir krepšinio bendruomenės žmonės, nebūtinai yra kažkokie, nesakysiu kas, bet... Bet blemba, kokie mes vis dėlto esam. Čia ir realiai turbūt yra apie save, net šneku, vis tiek turim to postsovietinio raugo savyje. Žmogus eina realiai su kailiniais, nu gražiai jo, atrodo bičias. Viskas. O dar nedaug dieve akinius susidėjo. Ai, jopši. O jeigu sausinėm, išlipo iš lėktuvo sausinėm, pasikėlęs gaidys. Taškas. Ja, ja. Ja. O jeigu dar drąsiai šneka, bet pasigausiu už mušio. Dar jeigu plaukus užsiauginės. No, aikt, o jeigu plikas ir mažas, oi, aikt. Oi. Taigi čia ne tu. Ne. Tu ne plikas. Ne, čia apie Orlauską. Ne mažas. Kodėl Orlauską neheitini? Taigi fainas. Ne, aš neheitinu, viskas jau okei. Okay. Zavaliauską, kaip tik mačiau nesiniai per televizorių, skundėsiu, kad per mažas paramas kažko gaunu. Tai nustebu, nes
Bet žinau, panašios kartos žmonės. Aš atskirčiau Zavaliauską ir Orlauską. Aš irgi skirčiau. Zavaliauskas yra maladėts. Bet jie man jie labai įdomus žmonės. Su Gedvydu Vainausku man buvo vienas įdomiausių pokalbių apskritai gyvenime, kai aš tik ateidinėjau dirbti rytą. Kai atvažiavau į Gedimino 12, sėdė savo tam restoranėlyje. Antonio? Ne. Pačiam legendinės ofisiukas. Ir ten yra net už sienos atskiras staliukas. Taip, tai ten rindo, tai, mes dėl to atskiro atsisėdom. Hario Mujezinovičius, nu tą patį laikrodį, kurį Mujezinovičius turėjo, jis man pastūmė, žinai, ten kažkokiu tai knygučių, atributiko, žinai, visa kitka. Ir tie tokie, žinai, derybiniai paprasti iš karto, žinai, nu tai kaip tau sekasi, nu tai kaip čia, tai va, čia mes turim gerą komandą, toksai, žinai, pasakoja, tai va, nu tai, tai mes tave, va, ir labai trumpai, ten, po 3 minučių, man, tai mes tave tiesiog kviečiam ateiti į rytą dirbti pranešėjų, va, komentuosi, Europos taurę, žinai, iš karto žmogus žinojo, ko aš labiausiai noriu, žinai, per televiziją komentuoti visą kitką. Ir blemba, tai sakau, bet žinokit, nu, nelabai manoma, nu, aš čia Žalgirį dirbu, uždirbu, okei, okay, nedaug, PEM, LKL litų, aš tom Eurolygui, litų tuo metu. Tai gerai, tai mes to 500. Konkrečiai. Sei. 10 kartų. 10 kartų. Už bet kokį grajų. Ar aš komentuoju per TV, ar aš dirbu arenui. Bet taip ir turi būti čia, nu, blemba. Nes Radzevičius gaudavo 600. O man tokiam, žinai, plecha, bet žinokit, Gedvydai, nu, man dar kūras ten iš Kauno į Vilnių važiuoja, žinai, tipo, tai gerai, tai kiek čia, nu, sakau, kokie 2-5, tai su Ford Mondeo, tai gerai, 5-2-5, ir buvo įrašyta kontraktė 5-2-5, 3 metam, paskui 152 eurai virto. Tai, ir aš sakau, šiejau, pokalbis su Gedvydu buvo vienas įdomiausių gyvenime, ten daug pasakojo apie rytą, apie ten, nu, tokius, sakau, žinai, jaučiausi konkrečiai apsvaigintas ir taip iš karto galvoju, blemba, tai lygiai turbūt kaip mane, jau po kiek metų pagalvojau, taip ir kokius jaunus ten žaidėjus, visą kitką, taip ir paperka labai lengvai tau kalą sumą, kokios tu gyvenime nesimatė, žinai, tai va. O su Pauliu Motiejūnu aš turėjau prieš tai labai neblogą ryšį. Mes ir krepšinį pažaisdavom, žinai, atsimenu pirtį, kažkada Paulius Motiejūnas man uždavė tokį klausimą, aš ten toks kuklus sėdžiu šalia dėdžių, žinai, pirtį tai Kaustoj. Žalgirio treniruočio centre. Okay. Kaustoj, po rungtynių. Ten palošėm pas treniram, žinai. Ir Motiejūnas manęs tada atsimenu klausė, kaip tu galvoji, sako Karoli, blemą pasakysiu dabar politikės pavardę, bet tai nesakysiu jos, nes labai sudėtingas sveikatos būkliai dabar ta politika. Okay. Bet jisai man sako, kaip tu galvoji, pas ją plaukai ant putikos žili ar garbanoti, kažką tokio, ar apsisioti, žinai, čia yra Algio Rabanausko senas bairis, žinai. Okay. Ir aš tada atsimenu, wow, tipo, žinai, tai man atrodo, kad mes buvom su Pauliu Motiejūnu pakankamai geram ryšį ir aš galvoju, kad aš jį netgi pažinau tą tokį, nu, ne tokį, laisvesnį gerokai. Mm. Bet tas pokalbis su Gedvydu, mano ir Pauliaus ryšį, aš galvoju, sutrupino visam gyvenimui, nes tada atsimenu, aš jiems skambinu važiuodamas automagistraliai Kaunas Vilnius, jisai nekelia ragelio, aš jiems parašau žinutę, kad Pauliau yra tokia situacija, žodžiu, picotą siūlo Gedvydą, žinai, 2,50, tipo, davai per pusę, nu, tipo, Žalgiris, kad pusę mokėtų ir aš lieku ten baubt arenui, nes, nu, fuck, Radzevičius gauna 600 rimtai, mes papilisą dirbam, žinai. Ir atsimenu, bet visą gyvenimą prisiminsiu, kad trumpa buvo Paulius, Radzevičiui pamainos irgi reikia. Okay. Viskas. Ir aš toks, bliat, rimtai, okei, okay. Ir viskas. Ir sakau, po to aš visaip galvojau apie tą situaciją, iš principo gavau patirtį Lietričio televizijoje, tai tas yra labai smagu, nes Europos taurėje komentavau 3 sezonus, ką aš, tai buvo labai, labai, labai įdomu, aš dar dabar. Ir pala, tai buvo tas Lietričis, kai pateko į Final Four, man atrodo, Chimkos, ar ne? Ar ne, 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 čia yra, aš mano pirmas sezonas buvo 2014 metais. Aš nuo 2014 iki 2017 dirbau ryte ir mano išėjimas iš ryto, tas 3 metų kontraktas, kaip mes ir sutarėmis, galiojo lygiai tiek, kol galiausiai Gedvydą po to viso rasizmo skandalo ištrėmė von iš krepšinio.